disclaimeris iškart prieš tai, šitie mikrofonai neveikia. Mes su kitu mikrofonu kalbam, bet kitą kartą veiks. Mums... Su jumis buvo, aš Deimantė Padaitė, Natas Sukačkas. Sukackas. Natas Sukackas. Mes mikrofonus turim tik tam, kad sudaryt podcast'o vaizdą. Tema kokia mūsų? Hello, vyna! Turim kryžių žvakių, kurį padarė Natas Sukackas. Žiūri, fain, draugė. Čia jie mano pavardė? Sučiauskas. Dar kartą Deimantė iš naujo. Natas. Sučiauskas. Gerai, važiuojam toliau. Ne, kokia mano pavardė? Sučiauskas. Kokia mano pavardė? Man jau gėda, gerai. Kokia mano pavardė? Trumtai nežinai? Aš tik ką pasakiau. Sakiau Sučiauskas. Ne. Rusiškas keiksmažodis yra. Kokia mano pavardė? Sukackas. Ejau. Tai mes šiandien skaptuosim moliugus ir šnekėsim apie Helloween'ą. Aš šiaip niekada nešvenčiu Helloween'o. Tu šiaip šventi Helloween'ą? Vieną kartą švenčiau pas Čestovą. Mhm. Tai ten buvo Max vakarėlis. Buvau Lady Gaga pirmą 15 minučių, bet tokia kraujuota, apsisivyniojau stop juostą. O po to tapau ragana, nes suprakaitavau labai toj juostoj. O ką šiemet per Helloween'ą veiksi? Dar nežinau, o tu? Aš tikriausiai nieko. Aš nesuprantu šito šventės. Kodėl Helloween'as yra šventė? Papjaustyti moliūgą? Nu tai va, prisiminti numirelius, kad išvaryti numirelius, kad numirliai... O čia ne... Ateitų pas tave. Kaip tu darai? Aš noriu šitą ištraukti. Kodėl? Nežinau. Aš noriu skylę padaryt galvoj. Tai bus skylė, o jeigu taip darysiu. Tu esi moliūgą darę? Ne. Ai, to tiksliai didelę skylę reikia daryti. O kaip dabar ištraukti? Oho. Nepavyko. O, man nepavyksta. Kodėl tau nepatinka Helloween'as? Nežinau, nes aš niekada jau nešvenčiau. Man visą tai atrodo, nu, kažkiek jie tokie įdomi. Šventė, tipo, ale. Tai nesupranti tiesiog jo esmės? Nesupranti esmės, jo. Kaip čia šlapia. Man prisimenu vaikystį, vieną kartą draugas mane per Helloween'ą išsitempė iš namų ir mes ėjom su juo per namus, bet nepersirengė, tiesiog aš su treningais dar prisimenu buvau. Esmė tokia, ką aš norėjau papasakoti. Mes išėjom, čia Klaipėdui buvo, mes išėjom, bet mes nebuvom persirengę visiškai jokiom ten pabaisom ir panašiai. Ir mes ėjom į kitą laiptinę, atėjom paskambinam į duris, sakom pakštas arba saldainis. Ir atidarė duris toks neblaivus vyriškis ir sako, jeigu aš jums saldainį duosiu, tai jūs man alaus. Toks nefainas dėdė buvo. That's the coolest fucking story I've ever heard in my entire life. That's insane. Can I hear it again? Tai nedavė tau. Devynmečiai vaikai. Kas nepamena, ką veikia per gimtadienį? Tai aš nepamenu dėl to, kad man paliko labai daug įspūdžių. Šokas tau. Nu, kaip tavo moliūgas atrodo? Mano gerėja. O tai kada tavo gimtadienis? Kokie čia... Taip, ten buvo tavo legalus gimtadienis? Taip. Ta diena. Mano tikras gimtadienis, spalio 25. Čia kada mano gimtadienis? Tavo gimtadienis, o aš norėjau klausyti. Vasario 13. Vasario 13? Tai čia jau greitai. Ir tau jau bus 20. Nu, žinau, mano moliūgas tai bus įdomus labai. Ar tau patinka, pavyzdžiui, moliūgų sriuba? Aš dievinu, čia mano mėgstamiausia sriuba. Žimtai. Trinta moliūgų sriuba. Ne, man tai nelabai patinka. Viena akis. Ar tau gaila, kad karantinas? Ar tau gaila? Man nepatinka. Ne? Nepatinka. Kodėl? Nes yra visokie ribojimai, tu negali būti laukia be kaukės. Mane šiaip kaukės labai erzina. Pavyzdžiui, kai gatvėj vaikštėje neišini, labai nejaukiai jaučiuosi, kai tu vaikštėj gatvėj ir nematai žmonių veidų. Pirmas karantinas atrodo toks visai baisus ir tipo toks... Jo. Nežinau, kažkokia panika buvo. Nes naujas dalykas buvo. Jo, ir tada viskas susidarė, visus parduotuvės. Nieko negalėjai, tik tai... O atveju buvo daug, daug mažiau. O dabar, kai atveju yra po 800 dieną ir tu laisvai gali nueiti bet kokį kabinę ar klubą. Aš man kažkoks kreivas. Labai mažytės akis pas tai. Šiaip sunku visai. Zokai amerikiečiai padaro visas namus, tai jis moriukai. Bet jie tenais turi specialius įrankius.
Jie tenais belia kaip pasinešė ant tą Halloween. Vat Amerikoje tai žiauriai norėčiau tipo sudalyvauti tokiam kaip Halloween'o party ar kažkas tokio. Kaip manai, mūsų žiūrovai mėgsta? Halloween'ą? Halloween'ą. Parašykit komentaruose, ar jūs švenčiat Halloween'ą. Ir ar žinot bent jau Halloween'o prasmį? Koks tavo linksmas? Aš net nežinau, visi man kažką primena. Tave. Dėl to, kad moliūgas ar dėl to, kad linksmas? Moliūgas, man atrodo. O tavo nesi, tavo laikosi galva jo. Nežinau, nelabai čia. Tai sako mest. Opa. Opa, įkrit čia amena leliuja. Dėm, tai kad man dabar tikrai reikės persirengti. Vienas, du, trys. Bum. Mūsų moliūgai. Ačiū Jums, kad Jūs žiūrėjote mūsų podcast'ą / video. Pasakykit, ar gražus mūsų moliūgai. Ačiū, kad žiūrėjote.